dabar pasižiūrėti, kad padėtų. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
Labas vakaras visiems, kurie įsijungė šią tiesioginę transliaciją. Kėdainių miestas jūsų ekranuose ir gražutėlis Kėdainių miesto stadionas taip pat buvo matyti. Ir šiandien čia startuos 29-asis turas OptiBet pirmojo lygoje. Ir turo startas iškart startuoja su centriniu turo maču. Ir tai yra Kėdainių Nevėžis prieš Alytaus Dainavą. Dainavai šis susitikimas tai gali būti galimybė užsitikrinti čempionų titulą likus dar vienam turui iki čempionato pabaigos, bet jų varžovai yra Kėdainių Nevėžis, kuris dar taip pat turi galimybių užkopti į pačią viršūnę OptiBet pirmojo lygoje. Tiesa, Nevėžiui aišku neužtenka šiandien iškovoti pergalę. Pergalė jiems paliktų šansą paskutiniajame ture Dainavos klaidos atveju dar užkopti ir aplenkti Dainavą, bet pažiūrėsime. Pirmiausia, Nevėžiui reikia padaryti savo darbą čia šiandien, tai yra iškovoti pergalę. Lygiosios Nevėžiui netinka, lygiosios, tiesa, norint užsitikrinti čempionų titulą, dar netinka ir Alytaus Dainavai, kadangi jeigu jis sužaistų lygiosiomis, dar būtų galimybė Klaipėdos Neptūnui, kuris šiuo metu yra trečias pasivyti Dzūkijos komanda. Na, bet neužbėkime įvykiams už akių. Čia dar ne tik, kad čempioniškos gali būti rungtynės Alytaus Dainavai, bet reikia paminėti, kad didžiulė šventė ir Kėdainių Nevėžiui ir šiam klubui, kadangi šis futbolo klubas švenčia savo 60-metį. 1962 metais buvo įkurtas Kėdainių Nevėžio futbolo klubas. Pradėjo jis tais metais žaisti Lietuvos aukščiausioje lygoje, o laikotarpis nuo 66 iki 73 yra laikomas Nevėžio aukso amžiumi, kuomet buvo laimėti Lietuvos čempionų vardai, taip pat sidabro ir bronzos medaliai. Dabar Kėdainių Nevėžis žaidžia antroje pagal pajėgumą Lietuvos lygoje ir turi galimybę ją laimėti bei vėl išsikovoti galimybę patekti į aukščiausią A lygą, kur ir buvo pernai ne tik Kėdainių Nevėžis, bet ir Alytaus Dainava. Nevėžis jau yra laimėjęs pirmo lygą ir tai padarė dar visai nesenai. 2020 metais Kėdainių Nevėžis iškovojo pirmą vietą, pateko į aukščiausią divizioną, bet pernai visi prisimename, kaip sunkiai vargo Kėdainių klubas. Dainava pasirodė pernai A lygoje kur kas geriau, bet kokiu atveju jie taip pat iškrito į pirmą lygą ir dabar šios dvi komandos yra įsitaisiusios pirmoje ir antrose vietose. OptiBet pirmoje lygoje, bet kaip ir minėjau, ten yra visai šalia ir Klaipėdos Neptūnas. Šios trys komandos dar turi šansų kovoti dėl pirmosios vietos. Geriausios pozicijos, aišku, yra Dainavai. Likus dviem turams plus 4 jie turi prieš Kėdainių klubą ir plus 5 prieš Neptūną. O čia visos įžanginės ceremonijos, visi pasisveikinimai ir ta šventinė dalis artėja prie pabaigos. Buvo įteikti apdovanojimai ir Kėdainių Nevėžio dabar žaidžiantiems žaidėjams. Galime susipažinti ir su teisėjų brigada. Štai toks gražutėlis vaizdas iš viršaus, iš paukščio skrydžio ir Kėdainių Nevėžio komandos sudėtis jūsų ekranuose. Visai netrukus matysime ir Alytaus Dainavos komandos startinę sudėtį, na, iš tikrųjų praktiškai stipriausiomis sudėtimis pasitinka šią dvikovą abi ekipos. Ir dar galima paminėti šių rungtynių teisėjų brigadą, aikštės teisėjas Mindaugas Jeckus, Mangirdas Mirauskas, Dainius Raudys, jo asistentai ir sekretoriato teisėja šiandien yra Rasa Grigonė. Štai čia ir Dainavos komandos startinė sudėtis bei atsarginiai žaidėjai. Sergejus Kuznecovas trečią mačą paeiliui leidžia tą patį startinį vienuoliktuką. Tai buvo rungtynėse išvykoje prieš Panevėžio komandą, kur buvo iškovota pergalė 3-1. Tai buvo ir praėjusiame mače Alytuje, kuomet buvo sutriuškinta Marijampolės City ekipa 4-1, ten Sergejus Kuznecovas taip pat išleido tą patį vienuoliktuką ir nieko nekeičia šis treneris. Kaip sakant, komanda laimi, nėra pagrindo kažką keisti komandos startinėje sudėtyje. Na, Kėdainių Nevėžio komandoje yra šiek tiek permainų ir permainos visų pirma yra tos,
kad grįžta į rikiuotę dėl kortelių. Praėjusiame mače nežaidęs Evgenijus Mohilas ir Rokas Župerka. Jie šiandien abu yra startinėje sudėtyje. Ant suolo šiandien Nika Toklikišvilis. Mušęs labai svarbu įvartį prieš Šiaulių ekipą praėjusiame mače, kurį laimėjo Kėdainių Nevėžis. 1-0 buvo iškovota pergalė prieš Saulės krašto komandą. Ir tai leido dar pasilikti savo, na, bent jau teorinius šansus pakovoti dėl tos pirmosios vietos. Tiesa, ta pirma vieta dar nėra. Vienintelis tikslas dar gali būti užimti bent jau antrą vietą, kas taip pat leistų tikėtis patekti į OptiBet A lygą. Tada būtų žaidžiamos pereinamosios rungtynės. Trečia vieta, nors ir yra taip pat medaliai, bronzinė vieta, bet trečia vieta jau neduoda nieko, kalbant apie A lygą. Prasidėjo šis susitikimas ir Dainovos komandos išpolis Banevičius ir štai taip pirmoji proga. Pirmoje rungtynių minutė. Dainova, aišku, puikiai supranta šių rungtynių kainą. Iškart vienomis rungtynėmis gali du zuikius nušauti, laimėk, užsitikrinsi čempionų titulą ir taip nepaliksi jokių variantų šiandieniniams varžovams, kurie, kaip bežiūrėsi, turi kol kas geriausias galimybės, lyginant su Neptūnu, aplenkti dar Dainavą. Jeigu taip iškart ankstyvai pamodeliuojant Nevėžis, tarkim, laimi, lieka tik vienas taškas nuo Dainavos, na ir tada jau viskas keltųsi į paskutinį turą. Paskutinysis turas jau lapkričio 12 dieną, kuomet visos 16 lygos komandų žais savasias rungtynes, visos rungtynės prasidės vienu metu ir Kėdainių Nevėžis žais išvykoje prieš Garliavą, o Dainavos laukia išvyka į Šiaulius ir Šiaulių antrosios komandos pasipriešinimas. Tad, kaip jau galėjote suprasti, Dainava į namus jau nebesugrįš. Prieš Marijampolės City komandą buvo paskutinis mačas sužaistas spalio 28-ąją namuose. Kėdainiams šis susitikimas yra paskutinis šį sezoną namų stadione. O namuose Kėdainiams šį sezoną sekasi pakankamai neblogai, 11 pergalių, vienerios lygiosios ir vos du pralaimėjimai. Prieš Panevėžio B komandą ir Baltijos futbolo akademiją. Ir lygiosiomis čia buvo sužaista 2-2 su Klaipėdos Neptūnu. Galite matyti ten centrinėje tribūnoje ir balionais išpuošta tribūna, taip pat ten yra ir skaičius 60 simbolizuojantis tiek, kiek yra metų klubui. O kalbant apie šias rungtynes ir komandos sudėtis, na mes jau matėme jas prieš rungtynes, galime šiek tiek plačiau susipažinti jau prabėgus 3 minutėms. Alytaus Dainava, kurią treniruoja Sergejus Kuznecovas, šiandien pradėjo rungtynes tokiu startiniu 11-uku, vartuose 77-asis numeris Airidas Mickevičius, aikštės žaidėjai 6-asis komandos kapitonas Renatas Banevičius. Čia dabar Oskaras Lukošiūnas susijėmė su žveido. Jis yra taip pat aikštėje, jis vilki 30-oji numeriu paženklintus marškinėlius. 7-as numeris Artiomas Baftalovski, 11-as Titas Vitukynas, 12-as numeris Piteris Ademo, 24-as Naglis Paliušis, 30-as mano jau minėtas Oskaras Lukošiūnas, 32-asis Rokas Rasimavičius, 34-asis Stanislavas Sorokinas. Vieną iš dviejų baudinių jis realizavo dvikovoje prieš Marijampolės City ekipą. Evgenijus Mohilas mūsų ekranuose. O grįžtant prie Dainavos komandos sudėties, taigi Sorokinas yra aikštėje, Kazimos Adoronmu vilki 43 numeriu paženklintus marškinėlius ir Aronas Olukbogi 99 numeris, o Mohilas ten gavo geltoną kortelę.
praėjusiame mače prieš Šiaulius rezultatyviausias čempionato žaidėjas nežaidė dėl kortelių, dabar gavo jau penktą geltoną kortelę. Čia Dainavos komandos ataka. Baftalovskis grūna baudos aikštelėje, Mindaugas Jeckus rodo kilti ir tęsti žaidimo. O žaidimą nieko nelaukiant tęsia Kėdainių Nevėžis. Karolis Guldys ten matėte su apsauginė veido kauke. Demonstruoja pasiaukojimo, kovingumą ir žaidžia nepaisant to, kad yra susižeidęs šiek tiek veido sritį. Paminėjau Alytaus Dainavos komandos 11-uką. Trenerį galima paminėti, kad yra čia ir jų 12 žaidėjas, tai yra Dzūkų tankai, keliaujantis su komanda. Gausiai jie lanko komandos rungtynės namų stadione, bet ir išvykose Dzūkų tankai yra pastebimi. Ir šiandien jie čia Kėdainiuose taip pat kuria tą atmosferą kartu, aišku, ir su šeimininko aistruoliais. O šeimininkų 11-ukas yra toks. Čia mano minėti Dzūkų tankai. O kalbant apie Nevėžį, juos treniruoja Darius Guldys. Beje, tai yra žmogus, kadaise treniravęs Alytaus Dainavą 2016-2017 metais. Taigi buvęs Dainavos ir dabartinis Nevėžio komandos treneris išrikiavo tokį 11-uką. Vartuose 34-as numeris Robertas Granauskas. 8-as numeris jau aikštė žaidėjai. Juta Suzuki. 11-as numeris Evgenijus Mohilas. 13-asis numeris Lukas Beredniukovas. 17-as numeris Vakaris Skibiniauskas. 22-asis komandos kapitonas Arminas Lukoševičius. 35-as numeris aikštėje Rokas Župerka. 71-asis Matas Dedūra. 91-asis Aurimas Raginis, 94-as trenerio sūnus Karolis Guldys, kadaise taip pat gynęs beje Dainavos komandos garbę pirmoje lygoje 2017-ais. Ir užbaigiant 11-uką 99-asis numeris Nevėžio komandos gretose Karolis Rukuiža. Čia priešingoje barikadų pusėje 99-as numeris Olukbogi gražino kamuolį į žaidimą ir dabar nigerietis vėl. Su kamuliu atlieka perdavimo Piteriu Juodemo, bet kamuliu Nevėžis perima. Turėjo progą pirmojo rungtynių minutę svečiai, dabar žaidimas apsilygino. Pus aštuntos minutės jau prabėgo. Minėjau, Nevėžio komandoje grįžo rikiuotę po diskvalifikacijų Mohilos ir Župerka. Jie yra abu startę. Ant suolo šiandien Niko Toklikišvilis Gentavo Šizaki. Taip pat tas pats dar vienas japonas Soichiro Suzuki. Grįžo į komandą Ugnius Avizovas ir Mantas Monkelis. Tai yra komandos jaunieji talentai, kurie kurį laiką buvo palikę Kėdainių Nevėžio stovyklą, kadangi su Lietuvos U17 rinktinė dalyvavo Europos čempionato atrankoje, kuri vyko Sakartvele ir ten mūsiškiai sužaidė 3 mačius. 1-3 buvo pralaimėta Anglams, 0-3 Sakartvelui ir 1-1 sužaista su Izraeliu. Mantas Monkelis ten buvo startinės sudėties žaidėjas, žaidęs visose 3 rungtynėse, Ugnius Avizovas žaidė šiek tiek mažiau. Na, jie Kėdainių Nevėžio komandoje gauna vieną šiek tiek daugiau šansų, Ugnius Avizovas šiek tiek mažiau, bet yra labiau rotacijos žaidėjai. Kalbant apie Dainavą, 11-ukas nesikeičia jau 3 rungtynes poiliui, bet šiandien Sergejus Kuznecovas jei reikės galės naudotis Nedo Labuko paslaugomis. Jis taip pat prieš Marijampolės City komandą nežaidė, negalėjo žaisti dėl kortelių. Šiandien jis jau yra su komanda.
Karolis Guldys. Vidurio gynėjas dabar buvo trumpai su kamuliu, Nevėžis rezga savo ataką, tiesa kamuolys ties aikštės viduriu. Lukas Berednikovas ten buvo jūsų ekranuose, na jis vertas atskiro paminėjimo, buvo vasarą patyręs traumą ir ilgą laiką iš tikrųjų nežaidė, negalėjo rungtyniauti po truputėlį. Pradėjo grįžinėti į rikiuotę, duodavo jam šiek tiek šansų Darius Guldys, kol galiausiai dvikovoje prieš Šiaulius jau leido į startą šį žaidėją. Ir šiandien tai yra dar vienas pasirodymas, kuomet Lukas žaidžia startinėje vienuolikėje. Netiksliai sužaidžia Dainava ir Nevėžis kamuolį perima. Na, jau daug apkalbėjau apie šią dvikovą, apie šių rungtynių svarbą, apie abi komandas. Galima tik užbaigiant visą tai paminėti pirmųjų tarpusavio rungtynių rezultatą, galbūt po šios situacijos. Mojilas priverstas išeiti už baudos aikštelės ribų. Ir vėl Kėdainių Nevėžis savo ataką pradeda nuo vidurio gynėjų. Bendravardžiai Karoliai ten cementuoja komandos gynybą, kuri yra viena iš geriausių visoje lygoje. Nevėžis antras pagal vidutiniškai praleidžiamus įvarčius po B1 NFA komandos. Turiu omenyje antras pagal mažiausią tą skaičių. Kiek mažiau nei po vieną vidutiniškai prasileidžia įvartį per kiekvieną mačą Nevėžis. Bet pirmajame tarpusavio mače, čia dabar Dainavos jau išpolis. Karolis Rukuiža krenta po kojomis, bet į kamuolį žaidė Karolis. Neturėtų čia piktintis Kazimas Adoranmu, viskas čia yra teisingai. Taigi pirmasis tarpusavio mačas buvo žaistas šiais metais Liepos pirmą dieną, dar kartą čia ši situacija, na čia galbūt kampinio norėtų nebent Dainava. Pirmą tarpusio mačą Lietuvoje 2-1 laimėjo Dainava. Tiesa, tada įvarčius mušė Enrique Devensas, kurio komandoje jau nebėra, jis yra išvykęs į Bulgariją. Jis tada mušė dublį, Matas Dedūra tada žaisdama savo pirmasis rungtynes Nevėžio gretose mušė įvartį. Tiesa, tas įvartis buvo tas, kuris sušvelnino rezultatą, bet Dainava ten pergalę šventė, gausiai palaikoma savų įsirgalių. Kazimas Adoranmu. Hetrika sumušė tik ekipai praėjusiame ture. Dabar jo perdamas buvo netikslus, čia klysta ir Nevėžis. Olukbogi. Na, jeigu taip žiūrėti į praėjusius turus, atrodo, kad geresnės formos šiuo metu yra Alytaus Dainava. Tai buvo tų kluptelėjimų, bet minėjau, tas pastarasis dvi pergalės. Čia Titas Vitukynas baudos aikštelėje. Grėbėsi už galvos galvą, jis ir bandė nuginkluoti Granauską. Bet kampinis. Taigi paskutiniai turai lyg ir sufleruoja, kad Dainavo yra geresnės formos. Paskutiniai 5 mačai, per juos pasiektos 4 pergalės. Buvo patirtas vienas pralaimėjimas. Muša per šią 5 rungtynių seriją Dainavo po 3,6 įvarčio vidutiniškai. Problemų atakoje nėra, na, gynyboje buvo problemų, bet pamokas savo išmoko. Dainavo, žiūrėsime, kaip šiandien seksis visą tai įgyvendinti aikštėje. Kalbant apie Kėdainių Nevėžį, na, galima paimti šiek tiek platesnių rungtynių kiekį. Paskutiniai 7 mačai, 3 pergalės, 2 lygiosios ir 2 pralaimėjimai per šią atkarpą. Ir tie pralaimėjimai buvo labai brangus tiek Panevėžiui čia namuose. 1-2. Buvo po to pralaimėta Marijampolės City ekipai 0-1.
Ir tie pralaimėjimai labai brangiai kainavo Nevėžiui. Ilgą laiką atrodė, kad šios rungtynės apskritai gali nulemti nugalėtojus pirmoje lygoje, bet dabar Dainava net ir pralaimėję vis dar išlieka, net jeigu ir pralaimėtų, vis dar išlieka savo likimo kalviai. Pavojinga situacija ir smūgis visai šalia ten. Vartų dešinėje, taigi Dainava susikūrė dar vieną galimybę, dar kartą šis momentas, na čia toks standartas pavojingas. Roberto Granausko ginamiems vartams, bet kampinis po šios situacijos Artiomas Babtalauski. Link tolimojo vartų kampo, nepasiekė kamuolio nei Dainavo žaidėjai, nei Mohylas. Svečiai lieka su kamuoliu, Sorokinas ir dabar Dainava dar kartą priversta pradėti viską praktiškai nuo nulio. Nevėžis atsimuša. Na, per tą laiką, kas yra sužaista, Dainava turėjo daugiau galimybių nei šeimininkai pasižymėti ir pirmoje minutė ir visai nesenai matyta proga, bet rezultatas lieka 0-0. Tolimas perdamas link Beretnikovo, jis pirmasis prie kamulio, bet Rokas Rasimavičius. Sezono eigoje papildęs komandą gynėjas išmuša kamulį. Na, Dainava ir Nevėžis kažkiek yra panašios komandos vienu aspektu, kad vasarą, kuomet buvo galima pasipildyti žaidėjais, po vieną žaidėją iš Hegelman ekipos atvyko tiek į Nevėžį, tiek į Dainavą. Rokas Rasimavičius papildė Alytaus klubą, o Matas Dedūra iš Kauno rajono Hegelman komandos atvyko į Kėdainių Nevėžį. Semtis patirties ir semtis žaidimo minučių, kurių trūko Hegelman komandoje tiek vienam, tiek kitam jaunam žaidėjui. Nevėžio komandos išpolis, čia bandymas nesėkmingas. Vakaris Skibiniauskas, ten buvęs dešiniajame krašte, griebėsi už galvos, galbūt būtų norėjęs ir perdavimo į tą pusę, bet buvo pasirinktas kitas sprendimas, jis nebuvo pavykęs ir dabar Dainava su kamuliu. Dainava, kuri aišku, na, savo tą naują istoriją kuria dar visai nuo neseniai. Aišku, pats vardas Dainava puikiai žinomas jau yra iš ankstesnių laikų, iš laikų, kuomet buvo ir pakilimų, buvo ir nuopolių, ir buvo tikrai vienu metu labai sudėtingas komandai laikotarpis, komanda apskritai buvo likviduota ir vėliau tik buvo atgaivintas Dainavos vardas. 2018 metais Alytiškiai buvo pirmoje lygoje nukeliavę iki antros vietos, kuomet jie užpernai žaidė pirmoje lygoje ir pateko po sezono į A lygą, na tai buvo išimties taisyklė. Dabar Dainavos komandos išpolis Aderonmu. Kamuolio nepasiekė, bet perdavimas ten buvo pavojingas. Legionierius polėjas iš Nigerijos 12 įvarčių yra pelnęs. Ilgą laiką Dainavos komandoje nebuvo tokio ryškaus lyderio pagal įvarčius, dabar jau tokį atrado jie. Aderonmu 12 tikslių smūgių. Na, bendroje čempionato lentelėje su 12 įvarčių Aderonmu yra 6-7. Juanas Sandovalis taip pat yra pasižymėjęs 12 sykių, o minėjau pirmauja Evgenijus Mohylas 16 įvarčių pirmoje lygoje. Perveinis seka iš paskos su 15. Na, bet ir rungtynių lieka jau netiek ir daug komandoms.
Tai yra prieš paskutinysis turas. Tiesa, Mogilos, kada labiausiai reikia ekipai, čempionato finiše nemuša. Spalio mėnesį 3 rungtynės, 0 įvarčių per šią 3 rungtynių seriją ir dar vieną mačą dėl geltonų kortelių praleido ukrainietis. Na, kaip sakė Arūnas Klimavičius viename iš įrašų, podcastų įrašų, svarbiausia mušti čempionato finišę, tada visi atsimena ir Mogilas čempionato finišę bent jau kol kas nemušė. Aišku, jeigu įmuštų šiandien ir padėtų Nevėžiui laimėti, būtų visai kas kita. Bet, na, laimėti prieš Dainavą nėra lengva šį sezoną. Alytiškiai yra patyrę iš viso 5 pralaimėjimus, tiesa, tiek pat nesėkmių turi ir Kėdainių Nevėžis. Skirtumas tas, kad Dainava turi 19 pergalių ir 4 lygiasias, Nevėžis 17 laimėjimų ir 6 kartus baigė rungtynes lygiosiomis. Kėdainių ekipa iš čia ir susideda. Bent jau kol kas Dainavos komandos 4 taškų pranašumas. Banevičius. 21 minutė yra sužaista, rezultatas lygus 0-0. Vieną geltoną šiandien jau išvydome, bet kol kas Mindaugas Jėckus kontroliuoja šias rungtynes. Na, toje pačioje tinklalaidėje Arūnas Klimavičius minėjo, kad Mindaugas Jėckus yra tas teisėjas, kuris daugiausia geltonų kortelių parodo vidutiniškai A lygoje. Na, statistikos iš pirmos lygos iš tikrųjų neturiu. Granauskas. Palieka kamuolys, atrodo, aikštės ribas. Pasitaisysiu, Mindaugas Jėckus daugiausia ne kortelių parodo, o pražangų. Sušvilpė bent jau taip buvo paskutiniu metu pagal tą paskutinę statistiką. Įpusėjo, čia pirmasis kėlinys. Mindaugas Jėckus kviečiasi Stanislavo Sorokiną, kažkur ten buvo. Užuomosgos mini konflikto, Arminas Lukoševičius ir Stanislavo Sorokinas. Jiems buvo paaiškinta riba šiuose rungtynėse. Na, yra dar tikrai žmonių abiejose komandose, kurie neturėtų rinktis geltonų kortelių, jeigu nori čempionato finišą pasitikti aikštėje. Nevėžio komandoje. Na, tiesa riba, kur kita geltona kortelė reikštų diskvalifikaciją, yra Lukas Beretnikovas. Nieko nėra ten baudos aikštelėje. Taigi, Mindaugas Jėckus čia vėl turi darbo, priėmęs sprendimo nieko nefiksuoti ten, dabar jis Sergejui Kuznecovui rodo geltoną kortelę. Na, jau prieš tai buvo matyti, kad Dainavos komandos treneris yra šiek tiek, negaliu sakyti, įsiaudrinęs, bet nepatenkintas teisėjo sprendimais ir prieš tai jis kontaktavo su Rasa Grigonė, kuri dabar kaip tik yra čia kartu su Mindaugu Jėckumi ir dabar buvo parodyta galiausiai geltona kortelė vyriausiam treneriui. Na ir baigiant tą geltonų kortelių tematiką,
gal po šios Dainavos komandos atakos. Skibiniauskas išmuša kamuolį kiek tolėliau, bet ne tiek toli, Banevičius. Ir Ademo vėlgi šiek tiek atgal, Rasimavičius. Minėjau, Berednikovas yra ant tos ribos praleisti rungtynes. Vakaris Skibiniauskas, Arminas Lukoševičius, Aurimas Raginis. Ir Karolis Rukuiža. Čia kalbant apie Nevėžio komandos žaidėjus, kurie šiandien rungtyniauja startinėje sudėtyje. Dainavoje tokių žaidėjų, kuriems kita geltona kortelė reikštų diskvalifikaciją, taip pat yra Titas Vitukinas, Piteris Ademo, Naglis Paliušis, Kazimas Aderonmu ir Aronas Olukbogi. Taigi taip pat tas sąrašas gausus. Robertas Granauskas buvo pirmasis prie kamuolio, dabar jis jūsų ekranuose. Piteris Ademo aikštės viduryje. Dainava, aišku, kamuolį daugiau kontroliuoja, na tai yra šios komandos stiprybė. Komanda iš tikrųjų muša labai daug, minėjau na tą 5 rungtynių atkarpą, bet visą sezoną jie fiksuoja gerus rezultatyvumo rodiklius, vidutiniškai 2,4 įvarčio per mačą. 67 tikslus smūgiai per 28 iki šiandien sužaistus mačius. Pirma vieta pagal rezultatyvumą, tik 2 kart nepavyko pralaužti varžovų gynybos Dainavai šį sezoną, bet tai buvo labai senai, prieš ekraną ir prieš Neptūną, bet tai buvo dar pavasarį. Paskutinį kartą, kuomet Dainava pirmoje lygoje nemušė, buvo balandžio 29 diena. Taurėje buvo, kad Dainava nemušė, bet vėlgi taurės kovos yra visai kas kita. Nevėžis muša taip pat nemažai, bet ši komanda, minėjau, pagal skaičius yra labiau gynybos komanda, kadangi nedaug praleidžia ir 10 sausų rungtynių jie turi. Darius Gvildys. Na, turbūt ir pats stipriai dėdėjęs savo ranką prie to, kad komandos gynyba būtų viena iš geriausių pirmoje lygoje. Kėdainių Nevėžis. Dabar su kamuoliu, perdamas į priekį, perinant jau į varžovų aikštės pusę, bet Dainava pirmoji prie kamuolio ir dabar jau Dainava buvo susikūrusi galimybę pereiti į Nevėžio pusę, bet kamuolį išmuša šeimininkai. Aišku, abi komandos ir abiejų komandos žaidėjai puikiai supranta šių rungtynių svarbą, bet iš vienos pusės tiek vieni, tiek kiti psichologiškai turėtų jaustis pakankamai stipriai. Dainava supranta, kad, na, kad ir kaip pasibaig šios rungtynės yra viskas jų rankose, Nevėžis vėlgi supranta, kad prarasti jie nebeturi ko, ne viskas jau nuo jų priklauso ir tiesiog reikia žaisti ir padaryti viską nuo savęs. Vakaris Kibiniauskas. Trumpam išmėstelio mūsų ekranuose. Jauniausias šiuo metu aikštėje esantis Nevėžio komandos žaidėjas. Dainavos komandoje yra ir jaunesnis Naglis Paliušis. Šiandien žaidžia startę. Župerka gražino kamuolį į žaidimą, Dainava tą kamuolį perima. Piteris Ademo 3 varžovai iškart prie jo atsikrato kamuolių nigerietis ir dabar jau Rokas Rasimavičius pradeda savo komandos išpuolį čia dešinėje. Sorokinas
Prisitaiko, kairė koja, smūgis tiesiai į Granauską. Smūgis į vartų plotą, bet reikia pažymėti, kad situacija Nevėžio vartininkas kontroliavo ir čia jokių variantų nebuvo palikta ukrainiečiui. Kuris per paskutinius du mačus realizavo tris Dainavos komandos susikurtus 11 metrų baudinius, du iš jų realizavo, viena ta realizacija baigėsi nesėkmingai. Gvildys. Savo išpolį pradeda Kėdainių Nevėžis, Beretnikovas krenta čia ant dirbtinės dangos ir, atsiprašau, Skibniauskas ten krenta ir išmušamas kamuolys šiek tiek susižeidžia. Vakaris atsidūręs čia dešinėje, dar kartą ši situacija. Mojilos gražiai perskaito žaidimą, tačiau kovoje su varžovų kapitonu Vakaris šiek tiek susižeidžia. Mindaugo Jackui šiandien daug darbo, nepaisant to, kad rezultatas kol kas nepakitęs nuo rungtynių pradžios, bet aišku, abi komandos siekia čia tik pergalės, kovo bus iki paskutinės akimirkos ir tos kovos bus daug. Prašo palikti aikštės ribas Mindaugas Jackus susižeidusi Vakarį Skibiniauską, kad būtų tiesiog galima tęsti šią dvikovą. Na beje, šį sezoną šios dvi komandos žaidė vienas iki pirmoje lygoje. Pernai, minėjau, šios dvi komandos žaidė OptiBet A lygoje, taigi kadangi ten turnyro formatas yra šiek tiek kitoks, buvo žaisti net keturi tarpusio susitikimai praeitą sezoną. Ir čia Kėdainiuose Dainava išsivežė dvi pergalės identiškais rezultatais 1-0. Po Vitukino ir Saido Hamuličiaus įvarčių. Vieną mačą Marijampolėje buvo laimėjęs sezono pradžioje Nevėžis prieš Dainavą pernai ir vienas mačas baigėsi lygiosiomis 1-1. Taigi paskutinė penkių rungtynių serija tarp šių dviejų komandų ir per tą atkarpą trys pergalės priklauso Dainavai, viena pergalė Nevėžiui ir vienerios lygiosios. Poliušis pradeda Dainavos komandos išpolį, slystelį šiek tiek jis. Šiaip, na, kaip tokia metų laikotarpiu tikrai neblogos. Dar oro sąlygos, 7 laipsniai šilumos yra Kėdainiuose. Jutiminė temperatūra yra 5. Šiandien dar beje vienerios rungtynės pirmoje lygoje bus žaidžiamos nuo 19 valandos ir tai yra taip pat labai svarbus susitikimas, tačiau jeigu jau žiūrėsime į apatinę čempionato lentelės pusę, šiandien Mažeikiuose atmosfera prieš Miniją. Tai yra turnyrinės lentelės kaimynai, atmosfera 15, Minija 14 ir šios komandos kovoja dėl išlikimo lygoje. Dalis šio turo mačų bus žaidžiama rytoj, net 4 susitikimai ir turas bus užbaigtas pirmadienį dar 2 mačais. Na ir jau tada bus galima dėlioti tą situaciją turnyrinėje lentelėje, kam, ko ir kiek reikia. Prieš paskutinį turą, na ir dar aišku, vienas mačas yra nukeltas ir jis bus žaidžiamas lapkričio 9, Babrungas prieš Vilniaus BFA, bet šios dvi komandos iš tikrųjų pakankamai saugios dėl savųjų pozicijų, na ten jos dar gali keistis, bet iš esmės šios komandos yra labiau link čempionato lentelės vidurio.
Banevičius. Jo perdėmas ten Rasimavičiui. Šis į dešinę, Baptalovskį, nieko nelaukiant į baudos aikštelę, Kazimos Adoronmu. Jau baudos aikštelėje kabinosi už kamulio ir prašo kampinio, kurį ir gauna rezultatyviausias Dainavos žaidėjas. Girdimi yra Dainavos komandos gerbėjai. Na, aš net nebejoju, jeigu šiandien Dainava laimi, Alytuje jų lauktų dar gausesnė sirgalių minė, pasitinkanti naujuosius pirmos lygos čempionus. Na, galbūt su kitais miestais ir kitų miestų komandų sirgaliais taip drąsiai neteikčiau, bet Alytuje futbolas yra tikrai mylimas, ten futbolas yra matomas. Ten apie šį sportą yra kalbama ir, aišku, daugiausia ten kalbama apie Alytaus Dainavą, kuri, kaip ir minėjau, yra lankomiausia pirmos lygos komanda. Namuose šį sezoną pirmoje lygoje taip ir nepralaimėjusi. Bet išvykoje Dainava yra labiau pažeidžiama ir išvykoje nėra jau viskas taip gražu. 13 rungtynių iki šiandien, 5 pralaimėjimai buvo patirti. Keliaujant žaisti į kitus stadionus. Smūgis į vartus ir Granauskas dar kartą. Smūgis vėl, kurį kontroliavo Granauskas, bet reikia pripažinti, kad pirmajame kelinėje, jeigu kas ir kūrėsi progas, tai yra dažnesnis atvejis, jog mes kalbame apie Alytaus Dainavą. Nevėžis keletą kartų pabandė, bet iš esmės konkrečių tokių pavojingesnių atakų jie ir nesukūrė. Aronas Olukbogi ten susižeidžia. Reikalingas kamuolio išmušimas. Piteris Ademo, atsiprašau. Vienintelis Dainavos komandos žaidėjas šį sezoną pasirodęs visose rungtynėse pirmoje lygoje. Kairė koja, jis susižeidžia. Aikštės viduryje rungtyniaujantis legionierius iš Nigerijos. Septyni įvarčiai jo sąskaitoje ir vos 19 metų jam. Atsiprašo Mojilas savo varžovo. Ten būtent tarp jų ir įvyko tas kontaktas. Adamo šlupčiodamas palieka aikštės ribas. O pirmasis kelinys, na taip palaipsniui artėja prie savo pabaigos. 39 rungtynių minutė. Pridėta kažkiek bus, kadangi stabdymų matėme. Ir Vakaris Kibiniauskas buvo trumpam susižeidęs, dabar Piteris Ademo. Taigi viena, dvi galbūt minutės bus kompensuota. Jeigu daugiau tokių stabdymų nebus dar per likusį laiką, pagrindinį laiką. Raginis. Na, nors nuo paskutinių šių dviejų komandų tarpusio mačo praėjo, na, jau kiek daugiau nei 4 mėnesiai, bet iš tikrųjų, jeigu taip pažiūrėsime į startinę sudėtis, kurios buvo Alytuje ir kurios yra čia Kėdainiuose, nepaisant to, kad šias rungtynės skiria, kaip ir minėjau, daugiau nei 4 mėnesiai, bet didžioji dalis žaidėjų yra 15 iš 22 futbolininkų, kurie buvo rungtynėse Alytuje startė yra ir šiandien žaidėjai, kurie žaidžia nuo pirmųjų minučių. 7 Kėdainių komandoje, 8 Alytaus ekipoje.
Karolis Guldys. Į priekį. Mohilas dar kartą ėjo į oro dvikovą. Pirmą oro dvikovą laimėjo, antroje kamuolio nepasiekė ir Matas Dedūra ten prasižengė prieš Titą Vitukyną. Dainavo kūrėsi pavojingesnius momentus per pirmasis 15-20 minučių ir dabar pastarąsias 20 minučių iš tikrųjų matome žaidimą be ryškesnių momentų tiek vienoje aikštės pusėje, tiek kitoje. Gal netgi toks labiau ryškesnis epizodas buvo geltona kortelė Sergejui Kuznecovui. Sezono eigoje jis jau prisijungė prie komandos. Komandos, kuri čempionato starte šiek tiek buksavo, bet vėliau atėjo naujas treneris, komanda įsivažiavo ir dabar jie yra pirmoje vietoje. O šiaip sezone buvo tikrai tų bangavimų. Prasidėjus čempionatui, kurį laiką pirmavo Klaipėdos Neptūnas, vėliau fantastiška 6 pergalių šeilės serija vasarą turėjo Kėdainių Nevėžis, kuris jau buvo iššokęs į pirmą vietą, bet Dainava išlaikė didesnį stabilumą. Kuomet atmesime jau tą sezono pradžią jau prie Sergejaus Kuznecovo ir tai leidžia Dainavai šiuo metu pirmauti čempionate, bet kalbant apie šias rungtynes, dabar Nevėžis su kamuoliu. Ademo išmuša jį už baudos aikštelės ribų, bandymas dar kartą nukelti kamuolį ten į tą stačiakampį prie Mickevičiaus ginamų vartų. Banevičius nepataiko sėkmingai į kamuolį, ar bus kampinis. Na, bent jau ištaiso šiek tiek savo klaidą Renatas Banevičius, išvengia kampinio, kuris realiai grėsė po nesėkmingo kamuolio atmušimo. Dabar Nevėžis tiesiog priverstas dar kartą gražinti kamuolį į žaidimą iš šoninės linijos. Dainavo kamuolį perėmė. Tiesa, neilgam. Daug kovos ir to kovo lieka, kamuolys nebuvo palikęs aikštės ribų. Pirmajame kelinėje iš tikrųjų komandos žaidžia pakankamai atsargiai. Dabar Kėdainių Nevėžis pasileidžia į priekį Berednikovas. Na, jo pabandymas, taip galima išsireikšti. Taigi grįžtų prie to, kad komandos iš tikrųjų demonstruoja pakankamai atsargų futbolą. Nevėžis tikrai tikiu dar nelaidoja savo šansų kovoje dėl pirmos vietos ir puikiai supranta, kad šiandien pergalė dar visai paliktų tą variantą paskutinėjame ture iššokti į pirmąją poziciją. Aštrus perdavimas ir Titas Vitukynas galėjo uždaryti šį perdavimą iš krašto ir besibaigiant pirmam kėliniui pelnyti pirmojo rungtynių įvartį. Viena iš realiausių Dainavos galimybių štai čia. Bavtalovskis eina į dešinę, atlieka perdavimą iš kart į baudos aikštelę ir čia Titas Vitukynas. Aišku, buvo prie jo varžovas, aišku, buvo toks taškas, kur nebuvo jau taip lengva pataikyti į vartų plotą, bet Dainava turėjo gerą galimybę. Na, kiek atsargesnė Dainava mes matome, lyginant su rungtynėmis, tarkim,
praėjusiame mače prieš City. Ten jau pirmajame kelinyje Dainavo ėmė jauti už ragų ir sumušė tris įvarčius. 3-1 pirmavo po pirmo kelnio. O čia šiandien Dainavo iš tikrųjų lygiosios nebūtų kažkoks labai jau blogas rezultatas. Čempionų titulas nebūtų užsitikrintas, bet lygiosios nepaliktų variantų Kėdainiams. 2 minutės pridedamos. Taigi lygiosios nepaliktų variantų Nevėžiui dar aplenkti Dainavą, lygiosios paliktų šancelį Neptūnui, bet na, tada jau nebent būtų toks scenarijus, kad Neptūnas laimi rytoj prieš Bobrungą ir paskutinėjame ture prieš Atmosferą, o paskutinėjame ture Dainavo turėtų pralaimėti Šiauliams ir tada turėtume praėjusio sezono atitikmenį, tai yra auksinės rungtynės. Bet na, apie tai daug nekalbėkime. Dainavos komandos ataka ir dabar jau Robertas Granauskas. Per pridėtą laiką gelbėja savo komandą Titas Vitukynas. Štai taip, akcentuotas perdavimas. Buvo čia šalia ir Kazimas Adoronmu jau norėjo jis pasinaudoti tuo variantu, jeigu Granauskas kamuolį būtų išleidęs iš savųjų rankų, bet Nevėžio vartų sargas atstovėjo tvarkingai ties vartų viduriu ir Dainavos komandos išpuoliai kelnio pabaigoje yra pavojingi. Dabar jau turbūt reikėtų kalbėti, kad Kėdainiai norėtų tos pertraukos ir kuo greičiau užbaigti kelinį nenudegus. Pusantros minutės pridėto laiko jau ištiksėjo. Rasimavičius įmeta kamuolį link Deronmu. Dar vienas alitiškių bandymas ir šį kartą smūgis tiesiog skrėja už galinės linijos. Robertas Granauskas su keliais savo epizodais iš pirmojo kelnio, galima sakyti, yra vienas geriausių, jei ne pats geriausias Kėdainių Nevėžio komandos žaidėjas, na vien ko vertas tas paskutinis epizodas, kuriame gelbėjo savo komandos vartus Nevėžio vartininkas. Kol kas rezultatas yra 0-0, visi reikalai spręsis čia antrajame kelinyje. Dabar keliaukime šiek tiek atsipūsti, keliaukime šiek tiek pailsėti, didžioji pertrauka ir po jos antrasis šių rungtynių kelinys. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Mes žaidžiam pasitelkdamas vaizduotę. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. We'll be right back.
OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Sugrįžtame į Kėdainių miestą ir čia OptiBet pirmos lygos prieš paskutinysis turas startavo šiandien 0-0 po pirmo kėlinio. Apibendrinant tas pirmasis 45 minutes, na matėme Dainavos komandos išpuolį jau pirmąją rungtynių minutę. Vėliau šiek tiek rungtynės aprimo, bet kėlinio pabaigoje Alytaus Dainavos sukūrė du realius šansus, vienas iš jų buvo jau per pridėtą laiką ir ten jau Robertas Granauskas gelbėjo Kėdainių klubą ir išgelbėjo, todėl rezultatas yra vis dar be įvarčių. Mindaugas Jackus, šių rungtynių aikštės teisėjas su kamuliu, dabar atiduoda kamulį Kazimui Edaronmu, kuris ir pradės antrą kėlinį, no, o pirmajame kėlinė Mindaugas taip taktiškai paaiškindavo abiejų komandų žaidėjams, jeigu kas būdavo ne taip, buvo parodyta viena geltona kortelė Evgenijui Mohilui, buvo parodyta geltona kortelė už emocijas ir kalbas ir Dainavos komandos treneriui Sergejui Kuznecovui, kuris dabar ir yra matomas jūsų ekranuose. Viena geltona kortelė, no jeigu padarytų Andrius Kerla ir gautų antrą geltoną kortelę, tai gali tai būti, kad turėtų net ir praleisti Dainavos komandos triumfo, jeigu Dainava šiandien laimėtų. Grįšiu prie to, kad tai gali būti rungtynės nulemsiančios čempionato nugalėtoje, bet tam reikia Dainavai iškovoti pergalę. Lygiosios, ar aišku, tuo labiau pralaimėjimas Dainavos netenkina šiandien, norint jau dabar užsitikrinti pirmo čempionų titulo pirmoje lygoje. Na, bet neužbėkime įvykiams už akių, viskas čia dar, kaip sakant, prieš akis ir tas pats Nevėžis. Nėra savo likimo kalvis, bet
dar turi pakankamai realias galimybes galvoti apie pirmą vietą. Prasidėjo antrasis kėlinys. Robertas Granauskas dabar gražina kamuolį į žaidimą ir abiejų komandų sudėtis. Pokyčių vienuolikėse atrodo per pertrauką nebuvo, tad vienuoliktukai yra tokie patys, o vienuoliktukus pristatysiu po šios situacijos Vakaris Kibiniauskas. Jo smūgis tiesiai Mickevičiui į rankas. Būtent Mickevičius, Airidas Mickevičius ir gina Alytaus Dainavos komandos vartus, 77-asis numeris. Aikštės žaidėjai, 6-asis komandos kapitonas Renatas Banevičius, 7-as Artiomas Baftalovski, 11-as Titas Vitukynas, 12-as Piteris Ademo, 24-as Naglis Poliušis, 30-as Oskaras Lukošiūnas, 32-asis Rokas Rasimavičius, 34-asis Stanislavas Sorokinas, 43-asis Kazimos Adaranmų ir 99-as numeris aikštėje Aronas Olukbogi. Tai yra Alytaus Dainavos komandos startinė vienuolikė. Ir Kėdainių Nevėžis. Vartuose 34-as numeris Robertas Granauskas, aikštė žaidėjai 8-as Jutas Suzuki, 11-as Evgenijus Mohylas, 13-as Lukas Beretnikovas, 17-as Vakaris Skibiniauskas, 22-asis kapitonas Arminas Lukoševičius, 35-asis Rokas Župerka, 71-asis Matas Dedūra, 91-asis Aurimas Raginis, 94-as ir 99-as numeriai du Karoliai, Gildys ir Rukuiža. Pražanga dabar prieš Dainavą ir tai yra baudos smūgis. 48-ąją minutę. Bolionėlis čia į baudos aikštelę ir ten tenka gesinti gaisrą. Rokas Župerka pila vandenį ant to įsiplieskusio gaisrelio ir išmuša kamuolį už aikštės ribų. Daug kovos čia baudos aikštelėje, kol kas viskas pagal taisyklės, atrodo buvo žaidžiama ranka, bet Mindaugas Jeckus labai įdėmiai ten buvo net pasilenkęs ir stebėjo tą situaciją ties baudos aikštelės riba, nebuvo ten nei žaidimo ranka užfiksuota, nebuvo nei pražangos vėliau prieš patį Vitukyną. Aišku, šiandien atsakingas darbas yra Mindaugui teisėjauti tokiose rungtynėse. Rasimavičius į baudos aikštelę. Kazimos Adoronmų ten kovoja su Karoliu Rukuiža ir dabar jau Robertas Granauskas mūsų ekranuose, o prieš tai ten rankomis taip pasidarbavo vienas prieš kitą Kazimos Adoronmų ir Rukuiža, na tokie dar kol kas neperženkintis ribų veiksmai. Bet aišku, na, nors oro temperatūra tikrai nėra pati karščiausia, bet šiaip atmosfera šiuose rungtynėse pakankamai karšta ir komandos susitiko viena verta kitos ir rungtynių svarba ir čempionato finišas ir Dzūkų tankai yra atvykę ir Nevėžio klubui 60. Na, daug tokių šiandien momentų, atskirų momentų, kuriuos visus sudėjus gauname į pakankamai įaudrintą atmosferą, kur vienas kitas epizodas gali pažerti mums emocijų pliūpsnį. Sorokinas į kraštą Baftalovskiui, šis pirmasis prie kamulio, bet prie jo iškart varžovas ir dabar Sorokinas apsivaro Lukoševičių, jo bandymas ir nebuvo labai jau stiprus smūgis, bet tai buvo šiek tiek pavojus Nevėžio vartams. Štai čia ir pirotechnika. Dzūkų tankai pasiruošę. Tie, kas jau atvyko. Čia į Kėdainius tie daro savo darbą, kurį yra įpratę.
Abi komandos šiandien, na, galima sakyti, viena kitai gali sugadinti šventę. Nevėžis laimi, gal ne tiek, kad sugadina, bet neleidžia dar džiaugtis Dainavai. Jeigu laimėtų Dainava, na, Nevėžio 60-metis būtų pažymėtas paskutinėse namų rungtynėse šį sezoną pralaimėjimu. Na, o lygiosios turbūt ir vieniems, ir kitiems. Taip pažiūrėjus, nėra labai palankus rezultatas iš tos pusės, kad Dainava po lygiųjų dar švęsti negalės, o Nevėžis po lygiųjų praras visus šansus kovoje dėl pirmos vietos. Ir dar tą antrą vietą reikės tokiu atveju pasaugoti. Tada jau Nevėžis nebebūtų tas savo likimo kalvis kovoje dėl antros vietos, jeigu šiandien jie sužaistų lygiosiomis. Tada jau jiems reikėtų žiūrėti ir į Klaipėdos Neptūną ir dar gal net vieną akim nepamiršti ir žvilgtelti į Bivona NFA ir Marijampolės City komandų rezultatus paskutiniuose dviejose turuose. Tad tame pirmajame penkete situacija iš tikrųjų yra karšta. Kaip ir čempionato apačioje, ten tik banga jau yra, aišku, kad liks paskutinė, o toliau 15, 14, 13 vietos, net ir ta pati 12 vietoje esanti Šiaulių ekipa, dar tikrai negali dėl nieko būti rami. Kėdainių Nevėžis. Čia perima kamuolį ir Vakaris Kibiniauskas uždirba geltoną kortelę. Oskaras Lukošiūnas, pirmas Dainavos komandos žaidėjas aikštėje, gauna geltoną kortelę. Čia štai taip, Vakaris Kibiniauskas. Na, jau ten ir Banevičius, turbūt, jeigu ne Lukošiūnas, Banevičius būtų pasiėmęs tą geltoną. Lukošiūnas vienas iš tų, kur jam šį geltoną iš esmės nieko nekeičia, jeigu tik daugiau šiandien tokių nuobaudų negaus Oskaras. Kitas rungtynes jis žaisti galės. Eridas Mickevičius bando išsireikalauti iš komandos draugų tinkamą senelę ir tinkamą išsidėstymą šios situacijos metu. Aurimas Raginis. Jo perdavimas smūgis ir Airidas Mickevičius. Šiandien daug darbo neturi, bet kuomet reikėjo pasidarbuoti, pasidarbuoja Dainavos komandos vartininkas. Dar kartą ši situacija. Dainavo perima kamuolį čia šalia aikštės vidurio, Bartalovskis jau varžovo aikštės pusėje, tiesa iškart prie jo prisistato Beretnikovas ir Rasimavičius. Sorokino perdamas link tolimojo vartų kampo, apsikina Kėdainių Nevėžis. Moilas pradeda komandos išpuolį. Mažai pastebimas yra šiandien ukrainietis. Tikrai nėra pačios geriausios ir optimalios formos čempionato finiše. Kuomet Kėdainių Nevėžis šlavė savo varžovus nuo kelio vasarą vienu metu, tuomet ir polėjas buvo nuostabus. Vėliau jis kiek sustabdė savo įvarčių mušimo tempus, bet vis dar išlieka numeris vienas snaiperis toje įvarčių rikiuotėje, kur žaidėjai yra pasižymėję daugiausiai. Bartalovskis, jo perdamas į baudos aikštelę, ne pats sėkmingiausias perdamas, kamuolys lieka aikštėje, bet jokio pavojaus
Nevėžiui tas perdamas nesukūrė, o dabar čia pražanga prieš Mogilą. Nevėžis yra kantri komanda, jie gali gintis didžiąją rungtynių dalį, bet surasti vieną kitą šansą jį išnaudoti ir laimėti rungtynes. Tą Dainavo tikrai žino. Jeigu taip skaičiuosime šios dienos progas, taip, na, Dainava tų momentų sukūrė daugiau. Ir jeigu kalbėsime apie pirmą kėlinį, Nevėžis apskritai ten, na, mažai tų progų buvo sukūręs. Bet rezultatas yra 0-0. Piteris Ademo. Prieš Juta Suzuki, vienintelis japonas šiuo metu esantis aikštėje, yra dar ant suolo Nevėžio komandoje Genta Vašizaki ir Suichiro Suzuki. Dainavos komandos gretose yra registruotas Yasuhiro Hanada. Čia klaida ir Dainavo buvo akimirkai perėmusi kamuolį, iškart pabandė tą klaidą ir išnaudoti, nepavyko. ...58 minutė. Šiuose rungtynėse antrajame kelinėje jau tiksi. Sorokinas. Į priekį čia Matas Dedūra. Laimė oro dvikovo, pamuša kamuolį Rokui ir šis jau į priekį Vakariui, kuris rungtyniauja krašte, dabar tarp kelių varžovų. Skibiniauskas pražangą surado. Atrodo reikalinga medicininė pagalba Vakariui. Nu, epizodas iš esmės taip stebinti šono nebuvo kažkuom jau labai išskirtinis, bet atrodo susižeidžia. Nevėžio krašto žaidėjas. Dar kartą ši situacija buvo prilaikytas šiek tiek į rankomis ir Olukbogi ten atskrėjo ir numušė. Skibiniauską, kuris keliauja už aikštės ribų. Karolis Gvildys. Dabar jis čia su kamuoliu. Prarastas tiesa kamuolys ir Kazimo Sandaranmu tą kamuolį perėmė. Na, aišku, šiek tiek apsunkina matomumo lauką tą kaukę Karoliui, bet iš kitos pusės taip padeda apsaugoti šiek tiek veido sritį. Ne praėjusio Helovino proga tikrai su kaukė liko Vildys. Nespėja prie kamuolio Rokas Župerka ir kamuolys atitenka Alytaus Dainavoj. Na, galima sakyti apie valandą. Jau šių rungtynių pamatėme. Viena valanda yra sužaista ir rezultatas 0-0. Progų buvo šiek tiek daugiau iš Dainavos komandos pusės, bet Nevėžis tam tikromis atkarpomis sugeba į apylygį žaidimą įvelti savo varžovus ir iš tikrųjų atviras klausimas, ar šiandien kažkam pavyks čia iškovoti pergalę.
Muilos geras jo perdavimas į dešinę, yra galimybė čia reiksti ataką Mojilui ir nuo jo galvos, galima sakyti, Lukošiūnas ten atrodo nukabina kamuolį, jau buvo pasiruošęs ukrainietis ir savo galvo panaudoti siekiant nukreipti kamuolį į vartus, bet Dainava apsigynė ir dabar jau Dainavos išpolis čia dešiniajame krašte. Baftalovskis į Gvildį. Gvildys į baudos aikštelę Kazimo Daronmų neįsileido, atstovėjo tą fizinę kovą ir galiausiai kamuolį šeimininkai perėmo, pradeda savo išpuolį ir vėl pavyko užsikabinti už kamuolio čia aikštės viduryje, bei yra galimybė pradėti savo ataką. Lukoševičius. Perdamas į priekį, čia Beretnikovas su Suzuki ir klysta Japonas. Prasidėjo jau ir kitos rungtynės Mažeikiuose. Taip pat didelės atsakomybės ir svarbos mačas tarp atmosferos ir minijos. Ten kol kas 20 minučių prabėgo, 0-0 taip pat kaip ir čia. Vitukinas Baftalovskiui, ukrainietis dabar į baudos aikštelę. Grūna jis, bet Berednikovas ten aišku į kamuolį žaidžia. Rungtynės, na dar negalima sakyti, kad jau priartėjo prie pabaigos, bet sužaista jau daugiau nei 63 minutės. Jeigu taip modeliuosime dabartinį rezultatą, na 0-0, sakyčiau, yra labiau palanku Dainavai. Taip, galbūt jie tokiu atveju šiandien švęsti dar negalės, bet vienas taškelis, na ir minėjau tą scenarijų, jeigu Dainavos šiandien sužaidžia lygiosiamis. Na, bet kokiu atveju viskas yra jų rankose ir bet kokiu atveju, na, net jeigu po 30 turų jau ir susiklostys taip, kad Dainava pralaimės paskutiniajame mače, Neptūnas iškovos abi pergalės, na, vis tiek tu turi auksinės rungtynes. Vat jei Nevėžis žaidžia lygiosiamis, jie ir pirmą vietą gali pamiršti ir tada jau antros vietos likimo kalviais jie nebebus. Viskas priklausys tada nuo Neptūno ir galbūt nuo Bivona NFA ir Marijampolės City. Taigi manyčiau, kad Nevėžis bent jau taip, na, teoriškai svarstant, turėtų būti labiau nusiteikęs pergalę pasiekti bet kokiais būdais. Sorokinas į dešinę Baftalovskiui, perdavimas į baudos aikštelę, na ir tokie perdavimai aišku yra pavojingi. Tiesa, Nevėžis apsigina. Baftalovskis. Dar vienas jo perdamas aktyvus ukrainietis. Šiandien daug pastebimas jis krašte ir vėlgi
kuria pavojų ir įtampą prie Nevėžio vartų tiek jis, tiek komandos draugai. Šiandien galbūt Olukbogis yra mažiau ryškus, nors dabar link jo skrėjo kamuolys. Kazimo su Daronmu šiandien taip pat šansų jau turi kur kas mažiau, nei tarkim turėjo dvikovoje prieš City ar kiek ankstesniuose mačuose. Na ir šiaip jau šiam 66 minutės beveik prabėgo ir netgi šiek tiek keista prie Dainavos matyti nuliuką. Kalbant apie pelnytų įvarčių grafą. Dainava dabar kur kas labiau pastebimesnė varžovo aikštės pusėje. Detūra lyg ir norėjo palikti kamuolį vartininkui. Karolis Guldys čia nerizikuoja, tiesiog išneša tą kamuolį už baudos aikštelės ribų. Vėliau jis paliko apskritai aikštės ribas. Ir svečiai ruošiasi gražinti kamuolį į žaidimą. Kol kas keitimų dar nematome nei vienoje, nei kitoje barikadų pusėje, bet pažvelgus tiek į vienų suolą, tiek į kitų, tiek keitimai yra neišvengiama žaidimo dalis jau artimiausiu metu. Ir apie ką ir kalbu. Čibuikė Nvosu jau nusiminėja tą viršutinę rūbų dalį ir pasiruošęs bus žengti į aikštę. Dar vienas žaidėjas iš Nigerijos, kurių Dainavos komandoje daug. Na, kol kas tokios taktiškos rungtynės, pakankamai procesinės, viskas vyksta nuosekliai ir pakankamai dėsningai ir kol kas rezultatas 0-0. Po šios situacijos jis nesikeičia. Dainava atliko smūgį į Granausko vartus, ginamus vartus, bet Nevėžio vartininkas vėlgi su kamuoliu. Keitimas yra atliekamas, Čibuikė Nvosu, mano jau minėtas, keičia Aaroną Olukbogį, du nigeriečiai apsikeičia, vienas ant suolo, kitas į aikštę, na, minėjau, Aaronas Olukbogį nebuvo šiandien labai jau pastebimas ir ryškus. Tad pakankamai logiškas ir dėsningas keitimas, tiesiog įnešant šviežių jėgų į žaidimą. Abeje, rezultatas 0-0, minėjau, na, Dainava apskritai tokių rezultatų šį sezoną nėra pabaigusi rungtynių pirmoje lygoje. Nevėžis vieną tokį mačą turėjo ir tai buvo prieš beveik 7 mėnesius, balandžio 5, su Biona Nafa. Nevėžis buvo čempionato pradžioje sužaidęs lygiosiomis 0-0, bet tai buvo vienas vienintelis kartas, kuomet tokį rezultatą užfiksavo Nevėžis žaisdamas su varžovais. Šiandien esame pakankamai arti lygiųjų, bet vėlgi dar reikia pabrėžti, kad laiko tikrai daug, apie 20 minučių ir tiek, kiek bus pridėta, prisiminus kai kuriuos šių dviejų komandų pasirodymus šiais metais. Na, įvarčiai būdavo mušami jau ir per pridėtą laiką arba pačioje rungtynių pabaigoje. Nevėžiu tenka dabar paskutiniu metu tiesiog atsimušinėti kiek didesnę žaidimo dalį. Daug progų šiandien Kėdainių komanda nesukūrė. Na, matėme vieną kitą epizodą pirmame kelinėje, antrajame iš esmės vaizdas panašus. Tiesa, antrajame kelinėje galbūt mažiau momentų kūrė ir Dainava. Čia bus geltona kortelė.
Karolis Rukuiža ir jam tai yra 10 jau geltona kortelė šį sezoną. Nebet apie šias problemas bus galima galvoti jau ateityje. Šiandien reikia, aišku, negauti antros geltonos kortelės ir bandyti kažkaip laimėti šias rungtynes. Štai toks, piktokas toks pašnekesys. Ten viskas pagal taisyklės, nu, čia jau tiesiog galbūt ir instinktai suveikė. Piteris Ademo ten buvo perėmęs kamuolį, pasileidęs jau į priekį ir šiek tiek buvo kontaktas ir iškart geltona kortelė. Bavtalovskis. Galbūt pats kairė koja. Ir čia bus 1-0 Kazimas Adorunmu. Muša įvartį, nuošalės dar norėtų Nevėžis, bet Kazimas Adorunmu. Tykojo pirmajame kilinėje viename iš epizodų, patykojo antrajame ir Artiomas Bavtalovskis bei Kazimas Adorunmu sukuria šį įvartį. Visą pyktį ir emocijas čia išlieja polėjas iš Nigerijos, dar kartą ši situacija. Robertas Granauskas traukia, bet Kazimas Adorunmu paliktas prie vartų ir Alitaus Dainavos komandos ir galiai džiugauja. Adorunmu muša savo 13 sezono įvartį, bet tas įvartis gali būti čempioniškas ir pats svarbiausias iš visų šį sezoną. Dar kartą šis duetas, Bavtalovskio smūgis. Granauskas gelbėjo, tikrai taip pat vertas pagyrimo vartininko. Epizodas ištraukė sudėtingą smūgį, kuris nebuvo labai jau stiprus ir ten dar taip žvelgiant, gal net ir kamuolį lietė po to momento. Bet Adorunmu galiausiai nuginklavo Nevėžio vartų sargą. Ir aišku, dabar vėlgi užmirškim visas kalbas apie nulinės lygiasias ir dabar situacija yra tokia, kad Dainava yra arti pergalės ir ta pergalė jiems užtikrina čempionų titulą. Įdomu, kiek fizinių jėgų ir rezervo liko Kėdainių Nevėžiui. Nebuvo lengva jau ir prie 0-0 galvoti apie ataką ir kurtis progas. Prie 0-1 lengviau neliks. Pražanga. Šį kartą atrodo Mindaugas Jackus kortelės iš kišenės netrauks. Septyniasdešimt antrąją minutę įkrito tas įvartis. Surado galiausiai vieną labai gerą momentą svečiai. Jį išnaudojo ir tai gali būti pergalingas įvartis. Tokio tipo rungtynėse, kur nėra daug progų. Sorokinas prie kamuolio. Perdamas į baudos aikštelę, apsigina pirmuoju bandymu varžovų bandymu Nevėžis. Antrasis bandymas, čia štai toks vėlgi tam tikras nesusikalbėjimas tarp vartininko ir Karolio Rukuižos, atrodo, ten buvo. Ir tuo nesusikalbėjimu pasinaudojo Dainava kamuolį perėmė. Čia buikė Nvasu. Buvo trumpam su kamuoliu, dabar dar vienas perdamas čia į baudos aikštelę, kova antrajame aukšte ir
Ta kova galiausiai baigėsi tuom, kad Kėdainių klubui atitenka kamuolys. Keitimas atrodo yra atliekamas ar ne, atrodo keitimo nėra. Kitas ten epizodas. Štai čia Karolis Gvildys, jam šiek tiek patvarkoma ta veido kaukė, tiesiog pritvirtinama. Prie veido. Praranda kamuolį ten Juta Suzuki. Na, iš esmės Nevėžis, aišku, į šias rungtynes ėjo su tikslu laimėti. Jie puikiai situaciją čempionate žinojo. Bet, na, atrodo, kad tiesiog Dainavos komandos pajėgumas čempionato finiše visoms pirmos lygos komandoms yra neįkandamas. Buvo šiek tiek kluptelėjimų. Bet tuo metu tais kluptelėjimais Nevėžis ir kitos lygos komandos nepasinaudojo. Ir Dainava gali sakyti, na, šansą jums davėme, kuomet mes klydome. Būtų Nevėžis, tarkim, iškovojęs tas pergalės, jie turėtų pranašumą. Ir tada jau ką gali žinoti, kaip dabar viskas dėliotusi. Bet nei Nevėžis, nei kitos ekipos nežaidė nepriekaištingai. Dainava liko pirmoje vietoje ir kuomet jau reikia rinktis pergalės, Dainavotas pergalės vienai par kitai prenkasi. Bent jau toks vaizdas susidaro šiai minutei. Na, bet aišku, net jei Dainava užsitikrina čempionų titulą, intrigos čempionate tai nesumažina. Galbūt vienas klausimas, taip, prieš sezoną pats svarbiausias klausimas, kuris yra keliamas, kas taps čempionais, būtų atsakytas, bet toliau tęstųsi kova dėl kitų pozicijų. Skausmingas susidūrimas čia Karolis Rukuiža ir atrodo Kazimas Adoramų galvomis susidūrė. Tam tikrą pauzelę. Karolis Rukuiža vėl turi pastabų Mindaugui Jackui. Piktokas šiek tiek Karolis ir Arminas Lukoševičius. Na, jau prieš tai matome panašią situaciją, ateina raminti šiek tiek savo komandos draugo aistrų ir emocijų. Na, kaip kapitonas puikiai supranta, kad reikia tokį darbą daryti ir juo labai reikia išvengti, pasistengti išvengti galimų vėliau problemų, jeigu emocijos dar labiau įsipliekstų. Nevėžis atrodo yra paruošęs keitimą. Matome ten kažką keliaujantį šalia rezervinio teisėjo. Šiandien tokią rolę atlieka Rasa Grigonė. Laiko dar yra per anksti užsiliuliuoti. Dainavai būtų turbūt pati didžiausia klaida. Dar apie 10 minučių ir tiek, kiek bus pridėta. Taigi, iš esmės, čia dar tikrai galima ir pergalę nuskinti. Ir, na, Nevėžiui, gal net ne tik apie pirmą vietą reikia galvoti, bet reikia galvoti ir apie antrą vietą. Ir tas taškelis iškovotas šiandien taip pat būtų svarbus, kalbant turnyrinės lentelės prasme. Jonas Supranas pasirodys aikštėje.
žaidėjas kuris sustiprins komandos atakas. Na, bent jau toks yra planas ir toks, aišku, yra tikslas. Nevėžiai problema, kad dabar tiesiog daugiau kovos aikštėje, o ne prie Dainavos komandos vartų. Berednikovas išimamas, Jonas Supronas jau aikštėje, pirmasis Dariaus Gvildžio keitimas šiose rungtynėse. Vėlgi žaidimas tik Nevėžio aikštės pusėje. Dainava kamuolį kontroliuoja ir tai yra, na, turbūt bene geriausia, kas jiems gali būti prie tokio rezultato. Jie pirmauja, kuomet turi galimybę ir kamuolį kontroliuoti, tiesiog rungtynių pabaiga vis arčiau ir arčiau artėja. Ir pažiūrėjus į Nevėžio progą šiandien, na, vėlgi pasikartosiu, ne pirmą kartą, bet daug momentų nepamatėme. Negali sakyti, kad Dainava ten kūrėsi progas viena po kitos, bet Nevėžiui pirmiausia reikia ir į savo daržą pažiūrėti ir ten, kaip ir minėjau, na, vienas kitas epizodas grasinės Airido Mickevičiaus ginamiems vartams. Vitukinas perdamas į baudos aikštelę, Rukuiža laimi pirmą oro dvikovą, o vėliau prieš jį yra prasižengta. Raginis. Sezoną pradėjo Klaipėdos Neptūnė, su juo taip pat atrodė, kad gali pretenduoti į pirmą vietą. Perėjo į Nevėžį ir iš esmės atrodo, kad dėl antros vietos ir bus ryškiausia kova, o čia emocijos galiausiai štai taip perkopė savo tą aukščiausią tašką Karolis Rukuiža. Ten karščiuojasi, na, jis turi geltoną kortelę. Ir iš tikrųjų ramino ten jį jau ir prieš tai komandos draugai. Ir čia dar kartą tas epizodas su Kazimo Deronmu. Na, čia Deronmu buvo piktas ir vėliau štai taip. Na, dabar turbūt Mindaugas Jeckus pasikvies abu kaltininkus ir nuramins situaciją. Na, čia Sorokinas atkeliauja, turbūt per daug emocijų jau buvo parodyta ir iš jo pusės. Ir Piteris Ademo, čia jau ne Kazimas Adoranmu, bet kiti Dainavos komandos žaidėjai buvo perspėti. Taigi atrodo, kad Mindaugas kortelių ten toje situacijoje neparodė. Martynas Vasiliauskas keičia Titą Vitukyną. Na, iš esmės, jeigu ten Karoliui būtų buvusi parodyta antra geltono kortelė, tai taptų raudona ir tokiu atveju tada jau turbūt Nevėžio šansai šiandien apskritai būtų palaidoti. Dabar jie dar tikrai nėra palaidoti. Na, ko ir buvo galima tikėtis, kuo toliau į mišką, tuo daugiau aistrų, emocijų. Kuo arčiau artėja rungtynių pabaiga, tuo daugiau kovos aikštėje. Jau ir pirmajame kelinėje matėme tokių epizodų, to buvo galima tikėtis ir šiame kelinėje taip ir yra.
Pražanga prieš Bobtolovskį, šis ir lieka prie kamuolio. Standartinė situacija, nelabai sėkmingai atsimuša Kėdainių Nevėžis, kadangi tai yra kampinis. Rokas Župerka buvo toje situacijoje, na bet kampinis Dainavai yra gerai iš tos pusės, kad vėlgi galima ramiai pasimti kamuolį, keliauti su kamuoliuku prie kampinio gairelės, neskubėti. Laikas tiksi, rungtynės artėja prie pabaigos, Dainava pirmauja ir iš tikrųjų, na, prisiminkim, įvartis buvo pelnytas 72 minutę. Nuo to momento prabėgo apie 14-15 minučių. Ar mes matėme Nevėžį atakuojant? Na, iš tikrųjų, pripažinkime, nelabai didžioji dalis veiksmų aikštėje vyko Nevėžio aikštės pusėje, o kai tu nepereini į varžovų aikštės pusę, na, apie kokias progas mes galime kalbėti. Nevėžis turėjo savo šventinę dalį prieš rungtynes, kalbant apie klubo 60-metį. Dainava panašu yra labai arti to, kad gali turėti savo jau šventinę dalį po rungtynių. Lukoševičius su tolimas perdamas į baudos aikštelę apsigina Dainava, jiems galimybė bėgti, bet Lukoševičius ten labai jau taip tvarkingai kamuolį perimo, čia šansas ir griebėsi už galvos Karolis Gvildys. Tokį šansą reikia išnaudoti, kai tu apskritai per rungtynes tokių variantų beveik neturi. Dar kartą šis epizodas gerai, ten pamuštas kamuolys Karolis Gvildys ir griebėsi už galvos. Koks piktas Rasimavičius. Na čia jau aišku Nevėžio gynyba gaus šiek tiek priekaištų, atsiprašau, Dainavos gynyba gaus šiek tiek priekaištų. Per daug ten erdvės buvo palikta Nevėžio komandos vidurio gynėjui, kuris dabar vėl pasileidžia į priekį. Daug jėgų, aišku, atiduoda ir Nevėžio komandos žaidėjai. Bet varžovas taip pat yra iš pačios rimčiausios lentynos. Na ir čia daug kalbėjau apie pirmą vietą, bet Dainava, jeigu iškovotų tą pirmą vietą, taip pat dar ir laimėtų kelialapį bei sugrįžimo galimybę į A lygą. Jonas Supranas, jis yra pilnas jėgų, jam kamuolys yra išmuštas. Karolis Gvildys jau žaidžia priekyje. Aurimas Raginis žvilgteli į teisėją, švilpuko nėra. Na, dabar net ir kyla klausimas, kur toks Nevėžis buvo prieš, na, keletą minučių. Dabar jau kaip pati rungtynių pabaiga atrodo ir Nevėžis. Pradėjo kažką kurtis ir kažkaip vienas kitas momentas štai ir išlindo. Pavojingas momentas. Keturios minutės yra pridedamos.
Mickevičius ten dabar tiesiog pasivaro kamuolį į kraštą baudos aikštelėje ir pasiemo jį rankas, na, sakykim taip. Jeigu tai yra bandymas užvilkinti laiką, tai gal ir nereikėtų imtis tokių gudrybių. Rokas Župerka dar gauna ir geltono kortelę. Jeigu Airidui nuo širdžiai skauda ir ten jis buvo sužeistas, na tada viskas čia suprantama, bet epizodas, sakykim, taip. Neatrodė labai jau toks, kad stiprų sužeidimą patirtų vartininkas. Dar kartą šis momentas. Čia Jonas Upranas skrėja link Airido Mickevičiaus. Na, nevertinsiu šio epizodo. Iš tikrųjų, galbūt turėjo anksčiau sužeidimų su nugara Dainavos vartininkas, bet iš esmės, na, tas kontaktas buvo labiau jau minimalus. Darius Guldys ten buvo jūsų ekranuose, susimastęs Nevėžio treneris. Yra apie ką pamastyti. Jeigu Dainavo artėja prie to, kad paskutinis turas jiems nieko nelems. Lapkričio 12 alitiškiai žais prieš Šiaulių antrą komandą, tai Nevėžys panašu, kad turės labai rimtas rungtynes Garliavoje prieš Garliavą. Kirilo Siličius keičia Stanislavą Sorokiną. Taktinis keitimas. Na, dar kol rungtynės vyksta, galima trumpai ir žvilgtelti į tą tvarkaraštį. Rytoj, na, jeigu taip žiūrėsime į turnyro lentelės viršų, tai aktualiausios rungtynės, aišku, vyksta čia šiandien, Kėdainiuose, taip pat rytoj. Vyks mačas Plungėje Bobrungas prieš Neptūną, 13 valandą. City rytoj prieš Garliavą, Bivon NFA savo turo rungtynes žais pirmadienį prieš Panevėžio antrą komandą. Paskutiniajame turė Nevėžys išvykoja prieš Garliavą, tai minėjau, Bivon NFA prieš Marijampolės City tiesioginė dvikova ir Neptūnas turės namų rungtynes prieš Atmosferą. Labai daug priklauso rytoj nuo Bobrungo Neptūno rungtynių. Jeigu Neptūnas, jeigu čia pirmiausia Nevėžys pralaimi, o rytoj Neptūnas laimėtų, jie iškoptų į antrą vietą ir būtų jau savo likimo kalviais prieš paskutinį turą, kalbant apie antrą vietą čempionate. Tai tiek tų modeliacijų. O čia jau visai netrukus pamatysime Dainavos komandos triumfą. 4 minutės prabėgo, dar panašu šiek tiek bus laiko kompensuota, prisimenant Mickevičiaus tą susižeidimą ir vieną keitimą, bet atrodo, kad Dainava šiandien pergalė iš kovos. Paskutinis šiaudas. Čia Nevėžio komandai, na, bent jau tą taškelį nugvelbti. Dar vienas kamuolys skrėja į baudos aikštelę ir jis skrėja ir už aikštės ribų. Mickevičius vis tiek gauna geltono kortelę. Nieko nekeičia ta geltono kortelė. Baftalovskiui ten ir raumenį traukia. Kaip reikės džiaugtis, jeigu raumenį traukia. Ok.
Užsitęsė pridėtas laikas, na ir užsitęsė didelę dalimi dėl pačių Dainavos žaidėjų veiksmų. Kaltės. Kazimas Doronmu dar atrodo nesulaukė švilpuko, nori žaidimo ranka, bet na, švilpukas kažkuriuo metu tikrai turi nuskambėti. Beveik jau ir 6 minutės sužaista. Dabar tai yra čempioniškas Dainavai švilpukas. Mindaugas Jeckus skelbė rungtynių pabaigą, o štai čia matote ir Dainavos komandos triumfą. Šie vaikinai, ši komanda puikiai supranta, kad niekas jau neatims iš jų pirmos vietos. 64 jų taškas, 7 taškais jie dabar lenkia Nevėžį, o Dainavai iki čempionato finišo lieka tik vienas mačas. Galime pasimėgauti čia ir Dainavos komandos žaidėjų triumfų Kėdainių miesto stadione. Aišku, su visais norais Dainava turbūt vėliau būtų pasidžiaugusi namų stadione, jeigu tik būtų tokia galimybė triumfuoti, bet čempionatas sudėliojo taip, kad fejerverkai skrieja čia Kėdainiuose ir čia panašu, kad yra komandos žaidėjais. Nevėžio žaidėjams belieka naka. Priimti šį pralaimėjimą ir tęsti kovą toliau dėl pozicijų. Nevėžis lieka su 57 taškais. Dabar juos gali aplenkti ir Neptūnas, ir nereikia pamiršti ir Bivona NFA bei Marijampolės City ekipų. Na, čia mes vis dar stebime tuos vaizdus, kuriuose triumfuojantis Dainavos komandos žaidėjai švenčia su savais ir galiais. Yra čia ir Sergejus Kuznecovas. Komandos žaidėjų apsuptyje treneris galiausiai atvedęs komandą į titulą. Ir Dainavai tai aišku yra didžiulė pergalė Dainavos klubui. Taip pat tai yra sugrįžimas į OptiBet lygą. Ir jeigu tik Dainava pasinaudos, tuom kitais metais matysime vėl Dainavą besikaunančią stipriausiame Lietuvos divizione, o čia stebime ir šių rungtynių gražiausius momentus. Apibendrinant, Dainava pasiekė darbinę pergalę. Nebuvo jie labai stipriai geresni už savo varžovus, bet reikia paminėti, kad ir progų jie turėjo daugiau ir 72 minutę. Artiomas Bovtalovski pirmiausia atliko smūgį į vartų plotą, Robertas Granauskas ten komandą gelbėjo, bet Kazimas Doronmu. Pirmasis prie kamuolio, jo 13 sezono įvartis ir kai paaiškėjo vėliau, tai buvo čempioniškas įvartis. Štai čia ir tas tikslus smūgis. Tiek reikalų šiandien iš Kėdainių ir šių rungtynių komentatorius Dainius Černauskas. Na, pirmiausia, ką noriu pasveikinti Alytaus Dainavos komandos klubo žaidėjus, patį klubo administraciją, trenerius ir aišku tuos ištikimiausius sirgalius, kurie buvo tiek čia, kurie stebėjo šias rungtynes prie savo ekranų, ar tai telefonų, ar tai televizoriaus ekranų. Na ir tie, kurie apskritai visą sezoną palaikė Alytaus Dainavą. Ši komanda šiandien nusipelno sveikinimų, tačiau pasveikinti ir padėkoti noriu visiems, kurie buvote šiandien su mumis. Transliacija priartėjo prie pabaigos, sekite ir toliau OptiBet pirmos lygos kovos, na ir tiems, kam galbūt dar įdomu rezultatas iš Mažeikių, ten po pirmo kėlinio atmosfera ir minija žaidžia lygiosiomis. Čempionai yra aiškus, bet rungtynių dar lieka, tad tomis rungtynėmis ir pasidžiaukime. Gražaus likusio penktadienio vakaro ir be abejo gero savaitgalio. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis, daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis.
OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Mes žaidžiam pasitelkdamas vaizduotę. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.